Sveiki, aš esu Ema ir sveiki atvykę į naująjį Tech naujienų epizodą. Šaunam į naujienas. Liepos 10 dieną įvyko Samsung Galaxy Unpacked pristatymas, kuris tiesiog sprogo naujienomis su lankstomais telefonais, laikrodžiu, ausinėmis ir žinoma, mūsų jau prieš tai minėtų Samsung Ring. Viskas sukosi aplink dirbtinį intelektą, kaip bebūtų keista, ir kiekvieno naudotojo sveikatos būklę. Pagaliau kažkas rimtai susirūpino žmonių praleidžiančių N valandų prie ekrano sveikata, bet to pačiu ir skatina jais naudotis ir juos pirkti. Išleistas naujas Galaxy Z Fold 6 telefonas tiesiog kupinas Galaxy AI funkcijų. Didesnis ir ryškesnis ekranas, atnaujintas Snapdragon 8 Gen 3 procesorius ir geresnis aušinimas. Z Fold 6 dabar dar plonesnis ir lengvesnis nei bet kada anksčiau, bet ir dar brangesnis. Jo kaina bus net 1740 €. Z Flip 6, kaip ir Z Fold 6, atverčiamo telefono kaina padidinta iki 1000. Jame integruota 50 megapikselių pagrindinė kamera ir daug papildomų dirbtinio intelekto funkcijų. Taip pat patobulintas ir dizainas, kad ekrano sulinkimas matytųsi kuo mažiau. Taip pat išleidžiama speciali Galaxy Z Flip 6 Olympic Edition telefonų partija, skirta sportininkams dalyvaujantiems artėjančiose 2024 m. Paryžiaus olimpinėse ir parolimpinėse žaidynėse. Atnaujintas ir Galaxy Watch serijos laikrodis Samsung Galaxy Watch 7 su visiškai nauju procesoriumi. O tiems, kurie nori aukščiausios kokybės išmanaus įrenginio, Samsung sukūrė Galaxy Watch Ultra. Dar tvirtesnis, ilgesnio veikimo laikrodis, kad galėtumėte atidžiau stebėti savo treniruočių režimą. Sunku pasakyti, ar jis visgi pranašesnis už Apple Watch Ultra 2, tačiau su laiku ir vis daugėjant atsiliepimams bus galima greitai įsivertinti. Už šį prabangų Galaxy Watch Ultra įrenginį būkite pasiruošę pakloti apie 600 €. Pagaliau Samsung turi naujas Galaxy Buds 3 belaidas ausines, kurios labai panašios į tai, ką Apple siūlo su savo AirPods. Galaxy Buds 3 Pro užtikrins aukštą mikrofono kokybę ir pagerintus išmaniuosius dirbtinio intelekto pagrindų veikiančius gestus skirtus ausinių valdymui. Galaxy Buds 3 kainuos nuo 165 €, o Galaxy Buds 3 Pro apie 230 €. Pirmasis Samsung išmanusis žiedas Galaxy Ring naudoja dirbtinio intelekto pagrindų veikiančias sveikatos stebėjimo funkcijas, kad galėtų analizuoti jūsų savijautą, miego įpročius ir pateikti įvairių įžvalgų apie jūsų sveikatą ir sportinį pasiruošimą. Žiedas turėtų veikti nuo 6 iki 7 dienų, o dėklas gali pakrauti 1,5 karto. Jo kaina prasideda nuo 367 € ir jam nereikia jokios papildomos prenumeratos. Lietuva nebėra pirma pasaulyje pagal didžiausią interneto greitį. Šį kartą Japonija nušluostė visiems nosis su įspūdingu 402 terabitų interneto greičiu. Tai reiškia, kad savo mėgstamus žaidimus kaip Baldur's Gate 3 arba Call of Duty galėsite atsiųsti greičiau nei per sekundę. Ar galima tuo patikėti? Norite dar vieno palyginimo? Visus savo Steam žaidimus atsiųstumėte greičiau nei perklausite šitą sakinį. Arba per sekundę galėtumėte atsiųsti 12 500 filmų. Įspūdinga, ar ne? Šis Japonijos mokslininkų Nacionalinio informacijos ir ryšių technologijų instituto laboratorijoje pasiektas greičio rekordas viršijo buvusi net 25 %, o jei tiksliau 81 terabitų. Tam buvo naudojami naujos kartos šviesolaidiniai laidai ir siekiama išgauti geriausias duomenų perdavimo galimybės, nuolat stiprinant signalus. Kol kas dėja, bet namuose tokio interneto turėti negalima. Ir ne tik dėl tokių laidų trūkumo, bet tiesiog, kad ir kokie galingi kompiuteriai būtų, jie net laikytų tokio didelio duomenų srauto taip greitai. Is this a challenge? Vis tiek manau, kad tai tik laiko klausimas. Gigabyte sukūrė savo pirmąją baltos spalvos motininę su visomis gale esančiomis jungtimis. Naujoji B650E Iris Stealth Ice plokštė palaiko AMD Ryzen 9000 serijos procesorius. Motininėje yra PCIe 5.0 vaizdo plokštės jungtis ir PCIe 5.0 M.2 lizdas, 2,5 gigabitų LAN jungtis ir Wi-Fi 7. Į Back to the Future temą įsiliejanti motininė plokštė leidžia visiems žaidimų ir technologijų entuziastams, kurie patys renka kompiuterius, be jokio vargo viską surinkti. Ir žinoma, kompiuteris atrodys nuostabiai. Jokių laidų, jokios netvarkos ir dar geresnis oro srautas dėžėje. Tik prieš pirkdami B650E Iris Stealth Ice atkreipkite dėmesį, kad jis suderinama tik su kompiuterių korpusais, kurie palaiko motininės su gale esančiomis jungtimis. Ir dėja, bet kol kas plokštės kaina nėra žinoma. ARM paskelbė visiems prieinamą atvirą kodą mobiliesiems telefonams, kurie leidžia žaisti žaidimus su didesniu kadrų dažniu, naudojant mažiau energijos. Naudojant šią ARM Accuracy Super Resolution, žaidimai telefone dabar atrodys dar geriau ir juos galėsit žaisti ilgiau. Šiam tikslui pasiekti, ARM naudoja AMD FSR 2 technologiją, kuris sukuria aukštesnės kokybės vaizdą. Ji primena AMD FSR 2 ir Qualcomm GSR technologijas ir remiantis testais, kadrų dažnį padidina net 53 %, kas reiškia, kad kompiuterio ir konsolių skirtumai būtų sumažinti maksimaliai. Yra tikimybė, kad ši ARM technologija atkeliaus ir į nešiojamuosius Microsoft, Dell, Lenovo ar Samsung kompiuterius, kurie turi
naujus Snapdragon X procesorius veikiančius su Copilot Plus. Aeneo išleido Pocket Evo nešiojamą konsolę, kuri primena tiesiog Android telefoną su papildomais valdikliais iš šonų arba sumažinta Steam Deck versija. 7 colių Full HD OLED ekranas su 120 Hz atnaujinimo dažniu yra be rėmelio, dėl to suteikia konsolei minimalistinę išvaizdą. Pats dizainas yra elegantiškas ir ergonomiškas. Atrodo, kad turėtų būti patogus laikyti rankose. Pocket Evo paveldėjo klasikinį Windows dalininių kompiuterių Aeneo 2 ir 2S dizainą, kuris Japonijoje buvo įvertintas Good Design Award 2023 metų apdovanojimu. Konsolėje integruotas Snapdragon G3X Gen 2 procesorius kartu su 15 W ypatingo našumo režimu, kuris paleis net reikliausius Android žaidimus. Baterijos talpa viršija net 8000 mAh. Bus didesnis ventiliatorius ir radiatorius, panašus į tuos, kuriuos rasite Windows žaidimų daliniuose kompiuteriuose. Spekuliuojama, kad Pocket Evo turės 8 GB RAM ir 256 GB atminties. Tad visai smagi minimalistinė konsolė. Ją bus galima įsigyti tiesiogiai per Indiegogo. Tačiau kalbant apie tikslę kainą, informacijos dar nėra. Tačiau Aeneo teigia, kad tie, kurie yra prisijungę prie Pocket Evo IGG, dar prieš konsolės paleidimą gaus specialią Early Bird kainą. Liepos 9 dieną pasirodė naujas visiškai nemokamas atviro pasaulio išgyvenimo žaidimas Once Human. Jis prisijungia prie kitų išgyvenimo žaidimo būrio, tokių kaip Rust, Palworld, 7 Days to Die ir Don't Starve Together. Nors kol kas atsiliepimai pasiskirstė įvairiai, apie 15 milijonų vartotojų jau buvo iš anksto užsiregistravę jį išbandyti ir atrodo, jog laukti buvo tikrai verta. Once Human būsite mutavęs supergalių turintis žmogus, o jūsų misija bus suteikti žmonijai paskutinę viltį. Pasirodo, kad pasaulis, kuriame gyvename, nebėra toks, koks buvo anksčiau. Jis buvo paverstas į visišką košmarą dėl milžiniškos kosminės invazijos. Po Žemę pasklido žvaigždžių dulkės, kurios pakeitė ne tik jūs, bet ir visas gyvas būtybės Žemėje. Tad jums reikės susigrąžinti senąjį pasaulį ir visus išgelbėti. Teigiame, kad žaidime kaip ir Fortnite bus sezonai, kur serveryje esanti aplinka ir istorijos nuolat keisis, kad paįvairintų jūsų žaidimo patirtį. Tad teigiama, kad žaidimas yra ir bus dinamiškas bei pilnas staigmenų. Taip pat smagu, kad kuriama ir mobilioji šio žaidimo versija. Tad jei norit pasinerti į siaubo elementų turintį išlikimą žaidimą, jį galite išbandyti jau šiandien. Kiekvienas Once Human rasite Steam, Loading Bay ir Epic Games Store. Tiek naujienų šią savaitę. Ačiū, kad žiūrėjote, nepamirškite įsijungti mūsų video su Omantu, jeigu dar nematėte, ir susitiksime kitą savaitę. O su jumis buvo Ema. Iki!